miyiz? Bir ara! Adana miyiz? Ben Uygus! Varlaştınız! Zeynep'im! Yeşilap'ta! Yuvasız! Yuvasız! Būsim pirmieji nuvykę į Mėnulį, Juozai! Pirmieji žmonės nuvykę į Mėnulį! Iš grūto pavyzdžių! Taip, grūto pavyzdžių! Iš parnešim į žemę! Pašokinėsim, kol akstysim, tad įsmeiksim savo vėliavą, Juozai! Stop! Vyrai, juk tai buvo atlikta jau prieš 55 metus. Ne, nu bet jūs ir artistai! Geriau varom į artistus! Varom į artistus! Varom!